Vaikams viskas atrodo labai paprasta. Akcininkams atrodo, kad pardavimus galiu pakelti į kosmosą. Taip žmonės įsivaizduoja. Bet geriausia, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jūs. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jūs. Labas, čia Aistė ir priminimas jums, kad turite dar visą ilgąjį savaitgalį pasinaudoti savo pilietinę privilegiją ir patys prisidėti prie valstybės biudžeto skirstimo. Skirti savo 1,2% GPM organizacijoms, kurių veikla jums yra vertybiškai svarbi. O jeigu jums rūpi skaidri Lietuvos savivalda, pilietinės akcijos ir žinojimas, kad Laisvės TV yra pasiruošusi veikti, kai tik mūsų reikia, kaip paremti rasite remiu.laisvės.tv. O šiandien tiek pinigų. Nelabai švarūs NATO viršūnių susitikimo pirkimai, bankų solidarumo ar nuskalpavimo mokestis, biržų topai ir besitęsiantys bankų neramumai pasaulyje. Lietuva susijaudinusi intensyviai ruošiasi Liepą Vilniuje vyksiančio NATO viršūnių susitikimo darbams. Tačiau statinė karinio medučio gali sugadinti šaukštas finansinio deguto. Nemalonaus dėmesio centre atsidūrė Litexpo vykdomi viešieji pirkimai. O dėmesį rodyti yra dėl ko? Aukšto lygio susitikimui reikalingos infrastruktūros pirkimų vertė siekia apie 17 milijonų eurų su PVM. Litexpo daro pirkimus, tačiau daugiausiai neskelbiamo konkurso būdu. Jie neapklausia rinkos dalyvių dėl geriausios kainos, o pirkime gali dalyvauti vos vienas tiekėjas. Keli labai iliustratyvūs pavyzdžiai. Iš Telia planuojama įsigyti tinklo ir jo veikimo paslaugų už beveik 2 milijonus 800 tūkstančių eurų. Konkurentė Bitė sako, kad buvo galima sutaupyti 940 tūkstančių. O įmonės renginių efektas vadovė kritikuoja konstrukcijų kainas. Visuomenininkas Andrius Tapinas nusistebėjo, kad nemažai pirkimų yra daromi iš įmonių, kurių metinės apyvartos nesiekia pirkimų sumos. Yra ir daugiau abejotinų pirkimų dėl pasiūlytų kainų. Skaičiuojama, kad yra padaryti bent 9 pirkimai skelbiamų derybų būdu. Litexpo sako, kad tokių pirkimų buvo 3. Ir dar pakėlė rankas, teisinasi, kad nei iš gero gyvenimo neskelbė konkursų. Kitai buvo rizika paprasčiausiai nespėti arba nesklandžiai organizuoti renginį. Ypač dėl pirkimų specifikos. Organizatoriai sako, kad visi viešieji pirkimai organizuojami maksimaliai užtikrinant konkurenciją. Laisviečio Vytauto Mitalo pasiteisinimai neįtikina. Sako, yra formatų, kaip tuos paaiškinimus galima išgauti. Premjerė gana rami, nekaltina užsienio reikalų ministerijos, o keistų dalykų nemato. Ministras Landsbergis irgi teisina tokius pirkimus, pasakio. Mano žiniomis galimybės organizuoti viešuosius pirkimus buvo apribotos. Ypatingai turint galvoje, kad kai kurie pasirengimai turi būti ganėtinai spartus. Dėl laiko, dėl ypatingų reikalavimų, kurie yra susijęs su saugumu, apimtimis. Bet žinot, kaip sako, skubos darbą velnės veja, taigi sukruto ir velnės. Atsiprašau, viešųjų pirkimų tarnyba pareiškusi, kad stebi situaciją ir atlieka vertinimą. Sako, tikrai yra šansų permokyti, kai nėra konkurso. Tačiau kartu tikina, kad skaidrumui būtinos sąlygos buvo išlaikytos. Į procesą jau įsijungė ir antikorupcijos komisija. Galiausiai Višnaitė ant šito ne visai skaniai kvepiančio pirkimų torto STT tyrimas po antikorupcijos gaudos informacijos. O kokio skonio jums šitas pirkimų tortas? Dar niekada indėlių palūkanų lygis nebuvo taip smarkiai nutolęs nuo paskolų palūkanų. Dėl šios priežasties bankai sukaupė daug likvidaus turto centrinėme banke. O už juos gauna 3% ir lobsta. Bankų pelnas pernai pasiekė beveik 470 milijonų eurų. Šiemet prognozuojama bus bent 2x didesnis. Tad konservatoriai ir Lietuvos bankas pasiūlė bankams, kurie prognozuojama uždirbs virš 1 milijardo eurų pelno, taikyti 60% apmokestinimą. Pavadino jį solidarumo įnašu. Liberalai ne taip seksualiai. Nuskalpavimo mokesčiu. Kitaip tariant, nuspręsta apmokestinti dalį grynųjų palūkanų pajamų, kurias bankai gauna nieko labai nedarydami. Klausimas kontroversiškas, todėl pradėjo kalti pleištą koalicijoje. Ypač nebuvo sužavėti laisviečiai. Aš manau, kad negarbinga. Nei forma šito
šito įnašo nei turinys yra negarbingas. Kaip ir liberalų sąjūdis, galvojantis, kad mokestis atbaidys investuotojus. Ar mes tikimės po to pritraukti naujo kapitalo ir naujų darbo vietų? Visgi po svarstymo pritarta ateinančius 2 metus papildomai apmokestinti bankus. Tarp susilaikiusių jų ar balsavusių prieš liberalų ir Laisvės partijos atstovai. Tai yra Robin Hoodo argumentas, su visa pagarba Robin Hoodui. Atimti iš turtingesnio ir duoti savo nuožiūrą kažkam vargšesniam. Iš bankų tikimasi surinkti maždaug po 400 milijonų eurų. Jie atitektų krašto gynybos projektams. Gudru. Koks lietuvis tam priešinsis? Beje, yra tikslas, kad bankai susipras ir darys gerus darbus patys. Pats mokesčio dizainas sukonstruotas taip, kad bankai turėtų paskatas kelti terminuotų indėlių palūkanas, kurias moka žmonėm ir taip, tikėtina, mažiau sumokėtų solidarumo įnašo. Lietuvos bankas sako, kad mokestis reikalingas, o pakenkti galėtų nebent, jei būtų pastovus. Nesutinka ekonomistas Marius Dubnikovas. Investuotojams tai bus signalas apie nestabilią sistemą, sako jis. Nieko nenustebindami bankai, aišku, pasišiaušė. Kodėl jie turi prisidėti prie gynybos, o kiti ūkio subjektai ne? Todėl pasiūlė sprendimą – įvesti gynybos mokestį visiems. Plius bankai sako, kad čia ne bankų problema. Taigi, pasakiu, reikėtų ne apie moralę kalbėti, o apie sistemą. Tam pritaria ir Laisvosios rinkos institutas. Jeigu mes sakom, kad kažkas yra amoralus su pinigų politika Europos centrinio banko, tai keiskime amoralę pinigų politiką, o ne bankus kaltinkime amoralumu. Arba cituojant reperį Ice-T, don't hate the player, hate the game. Su tuo nesutiko premjerė. Jis sakė, kad reikia žiūrėti, kaip tos apmokestinamos pajamos gautos. Pasakios, čia yra mes sėdim, o pinigai eina variantas. Dėl įstatymo priėmimo Seimas balsuos dar kartą. Įdomu, ką nuspręs. Vis dėlto čia solidarumas ar skalpavimas. Metas biržų topams. Populiariausios Fox News laidos vedėjas Takeris Karlsonas taiga paliko televiziją praėjus kelioms dienoms po to, kai Fox News sumokėjo didžiulę kompensaciją Dominion. Po skrybų Fox Corporation vertė sumažėjo daugiau nei 800 milijonų JAV dolerių ir akcijos vis dar laikosi nukritusios. Takerio išėjimas iškėlė daug klausimų dėl Fox ateities. Panašu, kad po kelis mėnesius trukusio nuosmukio Facebook atgyja. Meta akcijos šoktelėjo daugiau nei 14%, tai yra daugiausiai per 15 mėnesių, kai bendrovė pranešė apie netikėtą pirmojo ketvirčio pardavimo augimą ir paskelbė geresnės nei tikėtasi tolimesnės gairės. Microsoft akcijos trečiadienį pabrango beveik 7% po paskelbto geresnio nei analitikų prognozuoto praėjusio ketvirčio pajamų ir pelno augimo. Ataskaitoje buvo pabrėžta dirbtinio intelekto pažanga. Tai taps svarbiu pajamų varikliu. Analitikai teigiamai nuteikia dėl akcijų ir dėl Microsoft integracijos su Azure debesyje. Crocs akcijos smuko, kai kompanija pasiūlė neįspūdingas ateities gairės. Nors buvo viršyti pirmojo ketvirčio pajamų lūkesčiai ir padidintos visų metų prognozijas, antrojo ketvirčio skaičiavimai nuvylė. Todėl nuvylė ir akcijos. Bed Bath & Beyond pateikė prašymą dėl apsaugos nuo kreditorių pagal JAV bankroto kodekso 11 straipsnį. Tokių veiksmų įmonė ėmėsi nepavykus užsitikrinti finansavimo. Po prašymo pateikimo akcijų vertės skaudžiai nusmuko ir smunka toliau. Bendrovė teigia, kad tvarkingai nutrauks verslą. Atsimenat, kaip raminome jūs, kad kelių bankų problemos dar nereiškia naujos pasaulinės krizės? Dar nespaudžio alarmo mygtuko, bet bankų bėdos nesibaigia. Iš JAV banko First Republic Bank per pirmąjį šių metų ketvirtį klientai atsiėmė daugiau nei 40% indėlių – 104 milijardus dolerių. Tai gerokai kirto per akcijas – pradžioje 20%, o paskui visus 50. Ir nors bankas sako, kad padėtis stabilizavosi, veiksmai rodo ką kita. Jiems teks atsisveikinti su ketvirtadaliu darbuotojų arba gauta 30 milijardų vertės pagalbos ranka. Galiausiai buvo sumažintas banko kredito reitingas, kad indėlininkai dar labiau nesupanikuotų. Ir JP Morgan davė 70 milijardų dolerių rezervą. Čia jeigu labai blogai būtų. O ateitis miglota. Ekspertai sako, kad First Republic iš esmės turi 3 pasirinkimus. Tęsti veiklą toliau ir viltis, kad tam užteks banko likvidumo, bandyti parduoti paskolas ir vertybinius popierius tą pačią kainą, už kurią pirko mainais duodant akcijų dalį, arba pradėti bankroto procedūrą. Investuotojai variantą jau beveik pasirinko. That leaves investors essentially assuming the worst when it comes to what's going on behind the scenes.
Bet čia dar ne viskas. Iš Europos bankininkystės milžinės Credit Suisse per 3 metų mėnesius iškeliavo beveik 69 milijardai dolerių. Kitaip tariant, prieš baigiant priverstinį pardavimą konkurentų UBS, žmonės supanikavo ir susirinko savo indėlius. Pasak nepriklausomo bankų analitiko, bankai tokių milijardinių išgryninimų neišgyvena. Ar reikėtų pradėti jaudintis dėl bankinės krizės? Prezidentas Bidenas pažadėjo klientams, kad indėliai bus pasiekiami. O Europoje, kaip užtikrina Centrinio banko vadovė, viskas bus ok. Visgi Fitch Ratings sako, kad tikėtinas Federalinio rezervo banko palūkanų normų kelimas paskatins daugiau žmonių atsiimti indėlius, o tai bankus padarys pažydžiamesniais. Taigi bankininkai dar ramiai miegoti negali. O jums kas trukdo ramiai miegoti? Blitz naujienos. Seimas leido nepriklausomiems elektros tiekėjams vienašališkai pakeisti sutarties sąlygas, mažinant kainas vartotojams. Apie tokį ketinimą tiekėjai turės informuoti vartotojus, o kartu su sąskaita jie privalės pateikti informaciją apie tą dieną jo siūlomą mažiausią kainą. Minimali mėnesio alga kitais metais galėtų aukti 13,4% arba 113 eurų. Lietuvos bankas sakė, kad tam nemato didelių rizikų. Pagal Finansų ministerijos kovo mėnesio vidutinio darbo užmokesčio prognozę, minimalios algos ir vidutinio darbo užmokesčio santykis šiemet turėtų siekti 46,3%. Ukrainietiškus grūdus geležinkeliu į Lietuvą per Lenkiją sklandžiai gabenti trukdo krovininio transporto eilės Ukrainos-Lenkijos pasienyje. Bet ieškoma sprendimų. Nes kyla grėsmė dėl grūdų susitarimo pratesimo. Jungtinių tautų generalinis sekretorius Antonijų Guterišas perdavė laišką Putinui, kuriame išdėstė siūlymus siekiant susitarimo patobulinimo. Netflix per ateinančius 4 metus ketina investuoti 2,5 milijardo dolerių Pietų Korėjoje – laidų ir serialų kūrimui. Netflix padvigubino savo investicijas į šią rinką nuo 2016-ųjų. Netflix sulaukė didelės sėkmės su Pietų Korėjos kūriniais, tokiais kaip populiarusis Squid Game. Šią savaitę tiek pinigų. Iškeliaudami į savaitgalį, parašykite mums komentaruose, kaip vertinat skandalėlį dėl NATO viršūnių susitikimo pirkimų. Jums čia viskas ok? Iki.